Sveiki visi, sunduliškai ir aš filmuoju video, ir ką aš filmuoju, tai Robloxą, tai jo. Pažiūriu, ar dar nieks nežaidžia jokių geimų, aš net nesprantu, kodėl tą žiūriu, nes jis netek telefoną, tai jo. Galiu šitą žiūrėti, XLZL, nes šitą net nežaidžia beveik, tai jo. Galime eiti šitą žaidimą ir man kažkas tai turėtų gal gerą būti, tai jo, gal kažką tai gerą esu, gal ne, ir tuo sugrįšiu, palaukti. Iškis vėliau, nes ten eina filmas ir negaliu jo pritildyti. Šita. What? Gal kažkas nori treidinti? Nu kažkas gali treidinti. Treidinkit. O, šitas treidina. Ką to žinau, galiu pasakyti. Net nenorėjau nieko. Kažkas siunčia treidą. Tai jo, tu gali imti... O, tank ships. O tu gali paimti mano... Ai, kur skirtumas. Ar tu gal spaiką duočiu, bet ne, gal geriau nereikia. Dar kažkas nori, pavyzdžiui, kaip... Vau, tai visai neblogas. Ką man duosi, jeigu šitą tau duosiu? Aš jau vėliau nereikia. Gal duosi? Jeigu duosi, labai bus laimingas. Už nieką, jo. Už nieką. Koks skirtumas. Už nieką ištreidinat, jo.
Dar kažkas nori treningą. Ну а что? Пасклично. И я. Пасклично, ты корей? Ты лобой пасклично. Я галет пер секунду, че виска подарить. Kas per... Pagaliau. Kaip ilgai ten reik nueit? Ką? Va, ir sugrįžau. Kai vėl sustabdyti. Bet jo. Ką padarysi? Ir man tie žemės pinigai net nesvarbus. Grynai. Dar kartą. Aš čia satiogai daug gaunu. Ir kai keliauju... Puikus būdas patrasikuoti. Aš žinau. 2000, tai yra labai mažai menulė pinigų. Atidarysiu tą didelį ir paskui tos dominos atidarysiu. Aš vis tikiu, kad gausiu tą domino huge. Ką aš žinau? Nežinau, ar gausiasi. Turiu golden spark. Aš noriu pažiūrėti, kokie yra gerumo tie golden spikes. Tu saup. Beveik nebėsiu mano elniai. Ką žinau. Jo. Geri. Gi labai geri.
Gerai. Šitas eris aš tiek gaunu man koinsų mažai. Nagi greičiau. Čia naikinkit jį. Biški gličinasi. Ten po 14 milijonų, tai jo. Viskas gerai. Na štai. Ką dabar? Nu kodėl tai bličinasi? Nu štai va taip vat. Vėlis. Kaip ilgai ištrunka. Jo. Vieną epizodą taip nieko nepaversi. Na, bet šiam epizodui